Sveiki draugai, sveiki žvejai. Šiandieną atvažiavome į svečius pas gerą draugą, pas Tomą Jasiūdą. Ačiū jam, kad pakvietė. Gavom informacijos, kad jau pakilo karšiai. Jau karšiai pasirodė Nemune. Mes randamės šalia Jurbarko. Bandysime pagauti, kaip suprantate, būtent karšį. Pažiūrėsim, kai seksis. Pagal Tomo pasakojimus visas veiksmas vyksta būtent ant švino. Nu, tai aš šiandieną padarysiu labai paprastai, vėl eksperimentuosiu. Vieną meškerytę pumpt ant švinų, antra darbinė tema mano, kaip visada, su pašarais. Bandysim gaudyti tokiais abiem momentais. Pasižiūrėsim, kas laimės. Švinas, pašaras. Nu, labai sunku pasakyti. Taip. Darysiu stambų jauką. Naudosiu super kreką, bet karpinį. Ne karšinį, o karpinį. Tiesiog tikrai labai stambiai viską užmakaluosiu. Dadėsiu, panaudosiu kanapę. Karšis tikrai, šiaip visa žuvis mėgsta būtent kanapę. Konservuota vada kanapė. Opa. Nu, įdomiai čia tokia frakcija. Mano pusytė aš sudėsiu. Dar pasiliksiu, kad būtų ir ant kabliuko galima pabandyti uždėti. Ir visą tą malonumą dar ir kukurūzą įmėsiu. Sakau, nu tokia bus frakcija tikrai. Gana stambi. Ir užpilsiu viską anyžiaus kvapu, boosteris, daug neapilu, labai, ai, tu peklant koks kvapelis. Truputėlį vandenuko, viską prasukam, praviniojam, duodam, kad pabrinktų, paskui dar padrikinimas, viskas. Eisim daiktus dėtis, eisim pradėsim bandyti žvejoti, skanuotis, diperiuką pasimėsiu, pasižiūrėsiu, vieta nežinoma, niekad nebuvę, šiandien išsibandysim, paieškosim kažkokių įdomesnių dugno perkritimų, reikia susirasti, kaip sakant, stalą, kad pasišėrus, karšiukas punktena ateitų. Sveiki draugai, sveiki visi. Laida Žvejo kelias su Ričardu kviečia jūs prisijungti prie Patreonų. Tapkite mūsų patronais, tapkite mūsų rėmėjais. Į televizijos laidą netelpa visą informaciją, kurią mes norime su jumis pasidalyti. Taip kad prisijunkite Patreonų, žiūrėkite ilgas laidas. Su jūsų rėmimu, su jūsų pagalba mes tobulėsime, mes pakelsime laidų kokybę, pasikeisime aparatūrą. Nuo to pagerės tik tai vaizdo, garso kokybė. Taip kad, draugai, prisijunkite prie mūsų Patreonuose, tapkite mūsų rėmėjais ir džiaugitės mūsų laidomis. Kurkime laidą kartu. Visiems jums nei žvino, nei uodegos. Kadangi nusimato stambus karšiai, ta prasme, tikslas šiandieną yra pagauti stambų karšį, stambiam karšiui reikėtų naudoti tokią truputėlį rimtesnę sistemėlę, sakykime, gaudau aš kaip visada su pintų valu, o šiandieną naudosiu kaip visada realiai tokią pačią inline sistemėlę, tik tai kad iš feeder gama padarysiu kaselę. Susuku kasytę, jinai geriau atidirba stambę žuvį, parodysiu, kaip tas visas produktas darosi. Šiaip nėra labai sudėtinga. Taip. Imame karoliuką. Paprastas karoliukas. Imam feeder gamą. Šiuo atveju naudosiu 0,80 mm storio. Taip. Oi. Pradžiai.
pradžiai. Pasidarome kulputę, į kur dėsis mūsų pavadėlis, kilpa į kilpą. Gerai būtų, kad gautųsi mažesnė, reikia pasistengti. Pagalbos pas mano geriausią draugą, užtempiam, viskas. Nu ir ką, supinam kaselę. Nieko čia sudėtingo, kaip matote, nėra. Dar truputėlį dasuksiu. Ilgesnė tikrai nepamaišys. Pakišam koraliuką. Ir užrišame mazgytį. Mazgelį, mazgeliuką. Kažkokių super stebuklingų nereikia. Aštuonetukas paprasčiausias. Ople, ople, ople. Viskas. Svarbu gerai užtempti. Padrėkinti reikia. Nu va, kaip matote, tokia kaselė gavosi. Ganėtinai ilga bus. Galus nusikerpam. Viskas. Tampri, yra stipri. Įmam savo pagrindinį valą. Prasikišu karabiną, į kurį vėliau kabinsime šėryklėlę. Ir per tą patį karoliuką prakišam. Ople. Užrišam, nežinau kaip vadinasi šitas mazgas toks, aš jį vadinu užtempiamas. Kaip matot. 7, 8, galima ir 10 kartų apvinioti. Paskui prakišame per kilputę. Sudreikinam ir užkraukiam. Likutį nusikerpame. Reikia naudoti specialias žirklutės. Šitos jau mano prastokos nelabai kerpa. Na, bet, kaip sakant, bus gerai. Viskas, sistema padaryta. Labai paprasta, elementari. Tokia gruboka, bet tai čia bus ant švinų gaudama. Tiesą sakant, čia ne šėryklėlė kabinsiu, o švina, taip kad visa man ta sistema, viskas grubi. Oho, kaip užvaržta. Viskas, kaip matot, labai paprasta.
į fidelinę gumą kabiname pavadėlį. Pavadį naudosiu 0,16. Kabliukas bus 8 numerio ir debesis lėkų ir į balą metame. Į tiksliau sakant, į mūsų tėvą Nemoną bandysim pagauti tą parazitą stambų karšį. Kaip seksis, ateitis parodys. Va, toks skanumynas. Ką, bandom užsimesti diperiuką, pasižiūrėsime perkritimus, gilius, dar kažką tai. Radau su diperiu parandę, kur randasi. Pabandysim dabar su švinuku prasibraukti dugną dar. Tiksliau surasim gal kokį. Nes yra labai nedideli perkritimai tokie. Mini dobytės 10 cm. Diperis labai tiksliai rodo. O su švinuku pasitikslinsime. Ir viskas. Ir pabandysim šerti tašką, pabandysim žiūrėti. Ant sliekučio užmesta meškerytė. Jau 20 minučių gal kokia. Kol kas ramybė, tyla. Žiūrėsim, kaip užkursime savo tašką su pašarais. Gal kaž nors bus įdomiau. Nu, realiai prognozės nežinau. Diperis nieko nerodė, žuvies absoliučiai nėra. Bandom tašką šert. Gal priprašysim kokią nors. Ar ką nors. Žvejojame tarpudambį, srovė labai tokia, sakyčiau, labai nebloga. 70 gramų stovi, be problemų. A jeigu kipsta, iš vis bus fantastika, nu tai turėtų būti labai komfortiška žuklė. Ten kaimynai toliau žvejoja, nuo ryto sėdi, pagavę jau keletą karšių. Gražių yra, net po 2,5 kg vieną iškėlę. Bet gal jie geresnės vietas žino. Mes čia kaip grybai atvažiavom, pažiūrėsim, kas čia bus. Gal sėdim ne ten, kur reikia. Tu negali, žinom. Ai, desietką kokį trinktelsiu, tegul pašariukas ten stovi, vilioja žuvis, stambi frakcija. Paskui po truputėlį bandysim daryti intervalą, pasimsim gal kokias 5 minutės, tokius nei greit, nei ilgai. Nei mažai, kaip sakant, palaukimas šioks toks bus. Kaip matote, frakcija labai stambi. Nu, norint stambios žuvies, galima ir tikrai stambesnė dėti ir ilgiau pasidėti, palaukti jos.
Visokio bėso, kaip matote. Dar žiūvėsiu dadėjau, pirmai nerodžiau, bet nusprendžiau vėliau, kad reikia jų įdėti. Gylis labai nedidelis, 1,2 metro. Tai pasišersim. Gal ilgiau pasėdėsiu, nu gal iki 10 minučių išlaukimus darysiu, kad nebaidyti, kadangi srovės praktiškai, nu kaip, labai nedidelė srovė. Viskas ramybės būsenoje, taip kad nebaidyt žuvies, galbūt labai dažnai nereikės daryti permetimus. Na, pasibandysim. Taip, anaip. Gal kas pavyks, gal ne. Ant švinų jau mano užmesta jau stovi meškerėlė gerą pusvalandį. Nei bimt, nei timt, nei pokšt. Nu, besišerdamas truputėlį pakeičiau taktiką, nusprendžiau sušerti visą šitą bliuduką. Čia geri, net nežinau, nu 3 litrai, tai turbūt kaip prisiūta čia yra. Sušeriu į tašką, duodu truputėlį pailsėti ir paskui bandysime prišertam taške kažką pagauti. Kadangi gylis labai nedidelis, minėjau 1,20 m. Taip, kad dažni permetimai, aš manau, tikrai gazdins žuvį, atbaidys tą stambesnę žuvytę, paskui įsidėsiu mažytę šeriklėlę ir tiesiog ilgesniam pauzėm, po 10, gal 15 minučių pasėdėsim, palauksim, žiūrėsim, kaip čia pasiteisins. Kolega mano netoli šalia manęs praktiškai gaudo, jisai tikrą sportinę taktiką pasiėmęs, dažni permetimai. Žiūrėsim, kas, kam geriau paeis. Ar man, ar jam. Nu, nepamirškime, kad dar su švinais mes irgi būdų užsimetę po vieną kotą, žiūrėsim. Gal ant švinų paeis. Teoriškai, šiuo momentu tokiam gylyje švinas tikrai, aš skaitau, yra gana perspektyvus reikalas. Užmetį sėdį laukį. Nei triukšmo, nei nieko. Nu kągi, pirmas karšiokas. Ant švino. Švinas 1-0. Prieš jėrybą. Va, ką reiškia nepasiruošti, neįsitraukti sietelio, pabandysim taip iš kam. Ne svajonių karšis, bet karšis. Pirmas. Yeah.
Na ir tokia kimba. Bet karšio ant taško nerasta. Žaidžiam toliau. Žuklės prekės žvejakelias.com. Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideli žvejakelias.com. I'm fast as boy. Va tokie Nemuno monstrai čia kimba. Ir taip jie kankina visą dieną. Su pašaru kol kas nieko gero čia nevyksta. Neką geriau ir su švinais. Vienas karšis tai nerodiklis. Nu, bet vienas nulis laimi švina. Šybei tą kažkokį plakį, kažkokią koją dar pavyksta pagauti, bet tikrai sąlygos ganėtinai sunkios. Atstumas 50 km. Pavadėlis metras 30. Ant trumpesnio neima. Nu, žodžiu, vargstam. Pavadėlis, kaip mato, toks nevaikiškas. Visada reikia stebėti savo galą, kad nenulaužtume, nesulaužytume. Truputėlį atleidau, vėjas apsiviniojo viskas, bet laiku pastebėjau timpinėdamas. Kaip sakant, išsaugojo viršūnę. Šušaras balius. Eči. Greičiausiai vėl plakis. Tai taip, kas čia dar gali būti. Kombinacija labai paprasta, trys musės lervos. Gerai, kad bent su kombinacija nereikia kažkokio dviračio išradinėti. Kągi, draugai, baigiu savo pasirodymą. Ne kažkas šiandieną paėjo, bet esmė, visa esmė yra, kad tikrai įmanoma pagauti su švinais, būtent dabar, būtent Nemune. Mačiau ten žmonės, kas gaudo tik su švinais, su keliais kotais, pagavo ne vieną karšį. Nu ką, aš ant švinuko pagavau vieną, o dirbau su tašku, nu, smulkmė, realiai. Pats baisiausias dalykas tai yra aukšlė. Jeigu tik tai pašaras aktyvus, iš karto antra šeriklėlė, viskas, aukšlė stovi, nieko negali dėti, jokio gyvo absoliučiai, bet ką uždėsi, iš karto viską ėda, nuėda, nukramto parazitė ten, kokį nori kablį dė, kokį nori masalą, 3-4 liekus, ima, ėda, nu, žodžiu, baisus reikalas. Tai va, 1-0, laimėjo švinas, o
Realiai, jeigu ant svorio, tai turbūt juodas darbas laimėjo, nes pagavau ten tų ir plakių, ir kojų pagavau, iš pradžių sieto neturėjau, po to įsidėjau, nu, esmė, netame. Nieko, kitą kartą paeis. Ne, manau, nei vienas žmogaus nėra, nei vieno žvejo, kuris kiekvieną kartą atvažiavęs prigaudo belekiek. Visada yra tokie momentai, kad ar kimba, ar nekimba, sėkmės, laimės reikalas. O čia naisva, tokia sportinė žvejyba, dar kartą pasikartosiu, visiškai nepasiteisino, absoliučiai, nes su aukšlio kovoti baisus reikalas. Yra kas mėgsta aukšlę gaudyti. Tai va čia aukšlininkų rojus, aš pasakyčiau. Gerai, chabra, ką? Nežvino jums neudigos, susimatysim neužilgo.